pažinimai. Sveiki. Rugsėjui jau trypčiojant ant slenksčio, labai norėjau pakalbėti apie mokymą ir mokymasi. Bet neskųsti švietimo sistema ir problemomis, o į tai pažiūrėti pro prasmės akinius. Todėl į svečius pasikviečiau Solveigą Grudienę. Labas, Solveiga. Labas, Viktorija. Solveiga save vadina pirmiausia skautų motina, tai čia beveik kaip indėnų vadas. Bet dar ji yra psichologė, švietimo lyderystės, vadybos ir koučingo konsultantė. Solveiga veda mokymus, yra programos Renkuosi mokyti, valdybos narė ir dar daugybės kitų nuostabių projektų ir dalis, ir širdis, ir siela, ir iniciatorė, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai štai kaip aš jūs pristačiau, bet turbūt greta visų šitų didelių idėjų, užmojų, planų, vizijų, pagrindinė tokia šaknis yra psichologija. Ar tiesa? Ko gero, galima sakyti taip, gal netgi toks bendras vardiklis, ar ne? Nes man psichologija, kas yra mano ta, na, pirminė profesija, sakykime taip, ar ne? Man visada buvo įdomu žmonės, ar ne? Ir nuo ten vaikystės, nuo mokyklos laikų, kažkokie santykiai, ten pasikalbėjimai ir panašiai, na, kažkaip taip nutikdavo, kad aš buvau ten labai daug kieno ausys, ar ne? Ir tada tu matai tos skirtingus žmonės, tu galvoji, kodėl vienas taip elgiasi, kitas kitaip ir panašiai. Ir kai reikėjo rinktis, ką studijuoti, kadangi man mokslai sekėsi gerai, aš labai blaškiausi. Nuo ten dizaino, nes baigiau sustiprintą piešimą, architektūros, aktorinio, žodžiu, žurnalistikos ir taip toliau. Ir paskui kažkaip paskutinį klasį užkibau filosofiją, psichologiją ir taip svėriau savo, ar ne? Ir tada kažkaip vis dėlto va, tas žmogus, mokslas apie žmogų, apie jo sielą, apie jo smegenis, apie jo emocijas ir apie jo elgesį, man pasirodė, kad tai yra labai įdomu ir aš nei vienos dienos nepasigailėjau, nes ir mokytis buvo įdomu, ir su bendrakursiais, nes studentauti buvo įdomu, nes greta tokių tradicinių studentiškų veiklų mes ten irgi nardėme visokias psichoterapinės grupės į naktinius maratonus, kur mus įleisdavo tik kaip stebėtojus ir tu ten tris paras sėdi, be žodžio teisės stebi, kaip tikri dideli psichologai kažką daro. Ir ten, nu, žodžiu, tai, va, tai buvo labai labai įdomu ir įdomu ir toliau visą gyvenimą ką beveikčiau. Ar pasiteisino šitas pasirinkimas studijuoti psichologiją ir dirbti paskui psichologę? Man taip. Ta prasme, aš nedaug laiko dirbau. Ta tokį grynai psichologinį konsultacinį darbą taip susiklostė, kad iškart po universiteto išėjau dėstyti kitiems studentam, kaip jokau, perlipau kitą suolo pusę. Va, o paskui, kadangi vis tiek labai man norėjosi praktikos, tai aš šiek tiek laiko dirbau poliklinikoje kaip, na, va, psichologija konsultantė, bet buvau tiesiog, kaip dabar matau, pati sau, galiu pasakyti, buvau per jauna, per žalia ir, nu, nemokėjau dar susidėlioti santykio su tais pacientais, klientais ir supratau, kad sudėksiu, nes tiesiog parsineždavau tas istorijas namo, o tokios struktūruotos pagalbos sistemos nebuvo ir per nepilnus metus aš supratau, kad man per daug visko. Tiesiog turiu turbūt per didelę empatiją, o nu, vat, empatija ne visada yra tas, kas, na taip, tokia dorybė. Jo vienareikšmiškai padeda ir reikia mokėti su to tvarkytis. Tai kadangi aš nebuvau dar išmokusi, tai kažkaip aš supratau, kad reikia kažko kito, o kadangi visą laiką buvau labai smalsi, tai, nu, tada galvojau, reikia kažko kito kitaip, ar ne? Ir kadangi, na, vat, buvau šiek tiek padirbusi toj tokioj postsovietiniai sistemoje, nes taip jau nutiko, kad aš įstojau į sovietinį universitetą, o pabaigiau jau nepriklausomos Lietuvos universitetą, tai viskas aplinkui buvo va taip, ar ne? Tai tada kažkaip pamąsčiau, kad visai norėčiau pasižiūrėti, o kaipgi tas vakarų pasaulis veikia. Ir man pasisekė, aš pakliuvau į tokį danišką projektą ir patapau suaugusių mokytojų mokytoja. Nu, toksai, ką tai reiškia? Andragogika, ar ne? Tai reiškia, kad mano darbas buvo padėti profesinio ugdymo mokytojams, kaip paruošti mokymų programas taip, kad jų, na, va, tų profesinių mokyklų studentai, na, kuo geriau įsavintų tas žinias, kurias, nes tu gali būti geras suvirintojas, bet gali nemokėti kaip pamokyti virinti, tu gali būti puikiai siuvėja, bet, nu, lygiai taip pat, tu taip sakai, nu, vat reikia siūti taip, ar ne, o tai iš ko turi susidėti
įsidėti tą mokymo programą. Tai va, tai Danai čia Lietuvoje talkino, žodžiu, Lietuvos profesinio ugdymo sistemą ir mane pakvietė į tą projektą su sąlyga, kad aš per 3 mėnesius išmoksiu anglų kalbą, tiek, kad aš galėčiau ten jau važiuoti stažuotis ir aš ją išmokau. Nes aš turėjau tokius labai minimalius pagrindus, nes mokykloje mokiausi prancūzų, kurią dabar esu visai pamiršusi, gėda, bet... Gal nu, iššūkis ateinantiems mokslo metams? Nežinau, nu, kada nors gal. Ir tada prasidėjo toks va darbas su visiškai nepažintų pasauliu, su santykiais tarp žmonių, lygiaverčiais, kur nėra hierarchijos, kur tu ateini pas vadovai kabinetą ir nereikia ten nuolankiai belstis už durų ir taip toliau. Dabar nieko tuom nenustebinsi. Man tada buvo 24 metai, ar ne, ir aš nu vis tiek esu tas pereinamojo laikotarpio toks produktas. Tai man tai buvo wow, man buvo stebuklas ir aš kai nuvažiavau ten į stažuotę ir kai grįžau iš jos ir kai aš supratau, kaip gali organizacijos veikti, kaip gali na, vat, ta viskas darytis, aš supratau, kad aš nenoriu tą post sistemą, postsovietinę tokią, o daugelyje vis dėlto institucijų ir organizacijų tas buvo. Ir tada mes sugalvojom 3 grupiokės ir įkūrėm savo verslą. Ar tai buvo drąsus žingsnis tą akimirką? Be proto. Tai buvo labai drąsus žingsnis, todėl kad mes iš vis nežinojom, ką daryti ir mes labai bijojom ir mes vyrai davė pinigų, išsinomavom kabinetą, stovi stalas, ant jo stovi telefonas. Mes susidėliojom, kaip čia reikėtų dabar daryti ir siūlyti tas konsultacinės paslaugos, kurių Lietuvos rinkoje nieks nežino, kas tas gali būti, bet aš vat, buvau padirbėjus šiek tiek užsienyje ir kita mūsų partnerė buvo padirbėjusi. Tai mes žinom, kaip gali būti, ar ne, bet nu, čia Lietuvoje nieks nežino. Tai va, tai nuo 94 metų Primum Esse, na, vadybos konsultacijų įmonė, auginome Lietuvos rinką, turbūt taip galėčiau sakyti, draugė su dar keletų įmonių, kurios, na, va, yra mūsų bendramžiai. Ir, nu, va, šiemet mums 28 ir mes esam nuėję nemažą kelią ir matom, kaip Lietuva nuėjo nemažą kelią, na, kurdama organizacijas atviras, na, ten kurdama vadybinės tradicijas, kur, na, žmonės gali reikšti iniciatyvą, kur ta iniciatyva yra laukiama ir visa kita. Bet jūs dirbat ne tik su verslu, dirbat ir su švietimiečiais. Tikrai taip. Ir tas renkuosi mokyti, kurį kartais maišo žmonės ir sako, renkuosi mokytis. Jo, ir mane tas labai žavė, dėl to, kad tame yra labai daug tiesos, ar ne? Nes... Kodėl? Kodėl? Todėl, kad, na, tai vat mes irgi, mus pakvietė, į švietimą mes atėjom iš verslo konsultavimo, mes į švietimą būtent atėjom su programa renkuosi mokyti ir tas buvo 2000, dabar jau nepasakysiu, 7-8 metai, ar ne? Va, ir tada mums reikėjo labai daug ko mokytis dėl to, kad švietimiečiai yra visiškai toks atskiras pasaulis, ar ne? Nu, visai kitaip dalykai ten, kai kurie dėliojasi. Ten yra labai daug atvirumo, labai daug emocijų, daug tokio spontaniškumo, kūrybiškumo. Tu ten siūlai kokią nors veiklą, jie su dideliu entuziazmu ją daro, čia pat padarė, čia pat pamiršo. Tada ten atvažiuoji kitą, po kelių mėnesių, tu ten siūlai kažką, ką jau buvai siūlius, o, kaip faina, ar ne? Kaip tai, nauja. Kaip nauja. O kodėl nauja, todėl, kad užsimiršo, ar ne? Mm-hmm. Tai va tos energijos, to gaivališkumo jo buvo labai daug ir reikėjo mokytis, kaip priešingai, negu, sakykime, dirbant versle, kur ten reikia išjudinti, tai čia reikėjo kažkaip, nu, va, dėlioti, struktūruoti, kad, nu, kad pokytis įvyktų, kad rezultatas būtų ir panašiai. Tai buvo renkosi mokyti, paskui buvo, na, 10 metų su lyderių laiku, nu, ne tik buvo, bet ir yra, nes programa renkosi mokyti, na, ten sėkmingai toliau tęsia savo veiklą ir mes esam, na, jos tikrai fanai, ambasadoriai ir, nu, laikau save programos dalimi, nes turiu galimybę na, prisiliesti prie tų jaunų žmonių, kurie nusprendžia, kad arba dėl to, kad jie turėjo puikų mokytoją, pabandyti būti tokiais pat puikiais, arba galbūt jie neturėjo puikios patirties mokykloje, bet na, pamena, kaip jiems buvo sunku dėl to, ir jie nori pabandyti pabūti tais mokytojais, kokiu jie būtų norėję turėti. Ir kurie dedikuoja save bent 2 metam darbui mokykloje, važiuoja į toliausius Lietuvos kampelius ir ten keičia vaikų gyvenimus, drąsiai galiu sakyti, nes jų misija, jų vizija yra, kad na, vieną dieną kiekvienas vaikas gaus tokį dėmesį ir tokį ugdymą,
kokio jam reikia, kad jis patirtų mokymosi sėkmę. Solveiga, ar turit kokių nors pavyzdžių, vat, tikrų istorijų, kad žmonės pakeitė profesiją, tapo mokytojais taip. Ir jie laimingi atradė savo pašaukimą? Taip, taip. Ypač vat, pastaraisiais keletą metų, kai dėl tam tikrų programos apribojimų, ten, nes yra ten fondai, jaunimų ir panašiai, ten buvo amžiaus cenzas, ten iki 30 kažkelių galėdavo tik tai aplikuoti. O dabar, kai nebėra, na, ten amžiaus cenzo, tai renkuosi mokyti programą, ateina universiteto dėstytojas, ten mokslininkas, chemikas, ateina žmogus ten sukūrė savo verslą, ateina ten žmonės padirbėję kelionių agentūrose, teisės ten kontorose, na, iš labai labai įvairių sričių žmonės eina norėdami tą savo kažkokį užtaisą vidinį dalintis, na, realizuoti struktūruotai, tai yra dirbti su vaikais. Pradinių klasių mokytojų tarpe ten yra begalė žmonių su labai įvairia ankstesne ta savo profesinė patirtim ir jie atsineša, nu, va, tokį tikrai pasaulį į tų vaikų širdis ir galvas. O gauna tokių atsiliepimų iš pačių vaikų, kaip jie reaguoja, kai jų mokytojai, na, va, vakar buvo verslininkas arba profesorius ar... Taip, nu, dabar pasakyt, kad va tokiu kampu, kada nors būčiau girdėjusi, kad kas diskutuotų, tai ko gero ne, bet tiesiog, na, kiekvienais metais būna birželio mėnesį, na, ten tos, sakykim, 2 metus jau kadenciją atbuvusios renkuosi mokyti kartos ir naujos kartos jau inauguracijos tokios šventės, tai jas būna, arba ten yra tokių atvejų mokyklose dalyjimasis, tai ateina vaikai, ateina tėvai, ir dalinasi patirtim, konkretus renkosi mokyti programos mokytojas. Mama pasakoja, kaip pakeitė jos santykį su paauglė dukra. Dukra pasakoja, kaip tai, na, atsiliepė jos santykiams klasėje. Ir tai buvo tik todėl, nu, kaip ne tik todėl, bet, nu, didžiąją dalim todėl, kad mokytoja kėlė savo tikslą pastebėti kiekvieną vaiką klasėje. Ir pastebėjo vaiką, kuriam buvo sunku. Ir tada po pamokų paprašė, kad pasiliktų ir tada jos paklausė ir tada jos tapo, na, ten tokios intensyvesnio bendravimo dalyvės, ar ne, ir, nu, visokių ten. Galiausiai, kai kurie dalykai yra nulemti to, kad kai vykdoma atranka į programą, tai, na, iš tiesų, konkursas yra didelis, net sunku galbūt patikėti, į 20 vietų būna ten keli šimtai dalyvių pirmam turė, bet atranka yra sudėliota taip, kad, na, žmonės atsineštų pakankamą lyderystės, energijos, smalsumo, noro dalintis ir vat nuo to tokio vizionieriško noro keisti pasaulį, ar ne? Tai vat, tai jie ir dalinasi. Jūs klausotės pažinimų ir aš, Viktorija Urbonaitė, kalbinu psichologiją, švietimo, lyderystės, vadybos, coachingo konsultantę Solveigą Grūdienę. Netrukus pratęsime pokalbį. Crazy lately, I'm confirming, trying to rob myself of something. You just trying to get a word and life is not fair. I've been working on my tunnel vision, trying to get a new prescription, taking swings and even missing, but I don't care. I'm dancing more, just a little bit, breathing more, just a little bit, care a little less, just a little bit, like life is woo. I'm making more, just a little bit, spin a little more, take a bit of it, smile a little more and I'm into it. I've been running through this strange life, chasing all them green lights, throwing up the shade for a little bit of sunshine. Hit me with them good vibes, pictures on my phone light, everything is so fine, little bit of sunshine, a little bit of sunshine, yeah. A little bit of sunshine. Another day, another selfish moment, I've been feeling helpless, sick of seeing all the selfies, now I don't care. Found myself a new vocation, calibrated motivation, no more static, change the station, headed somewhere. I'm dancing more, just a little bit, breathing more, just a little bit, tear a little less, just a little bit, like life is woo. I'm making more, just a little bit, spin a little more to get rid of it, smile a little more and I'm into it. Honestly, man, lately I've been running through this strange life, chasing all them green lights, throwing up the shade for a little bit of sunshine. Hit me with them good vibes, pictures on my phone light. We'll be right back.
slow down, trying to keep up with the changes. Punch that number and the name when it clocked in. Now I feel like Michael with the cane when I walk in. Basically, life is the same thing, unless you don't want the same thing. Probably should've won and got a feature, but I didn't. I've been saving up the money, cause it's better for the business. I've been running through the strange life, chasing all them green lights, throwing up the shade for a little bit of sunshine. Čia LRT radijas. Pažinimai. Svečiuose psichologė, švietimo lyderystės ir verslo konsultantė Solveiga Grudienė. Esu Viktorija Urbonaitė ir čia laida Pažinimai. Ir mes laidos pradžioje kalbėjome apie tokį įdomų pasirinkimą tarp daugybės kitų studijuoti psichologiją ir kaip ta psichologija nuvedė iki verslo, o po to iki švietimo. Ir kadangi už lango jau rugsėjis, ir rugsėjis, man atrodo, švietimiečiams, žmonėms dirbantiems su moksleiviais, su mokyklomis, su universitetais, tai yra naujieji metai. Tikrai taip. Ar jūs išgyvenat pati tuos naujosius metus? Taip. Ir išgyvenu iš įvairių kampų, ar ne, tai vienas yra, aš dar vis turiu gimnazistę dukrą, tai, na, vat kaip šiandien jie prasidėjo mokslo metai, šiek tiek tokia pankstinta rugsėjo pirmoji, tai, nu, vis tiek skaičiuoji, kada jau ten tos vasaros atostogos baigėsi, kadangi mes vis tiek dirbam su suaugusiu mokymu, tai, nu, savo ten komandai taip jokaujam, kad rugsėjo pirmoji irgi mūsų šventė, ir tai yra normalu, nes, na, verslas po vasaros atostogų irgi grįžta į tokias standartiškesnės rutininės veiklas. Va, o be viso to aš dar dėstau Vilniaus universitete psichologijos, organizacijų psichologijos magistrantams, tai visiškai ten rugsėjo antrą dieną, 13:00, aš turiu būti auditorijoje ir susitiksiu savo, na, ten naują grupę, kurią lydėsiu šį semestrą, jaunų žmonių, kurie gilinasi organizacijų psichologiją. Bet jūs esat žmogus, na, ir veiklus, ir iniciatyvus, ir jūsų kūryba, ir idėjos tiesiog trykšta, ir tikrai, jeigu nori ko nors įdomaus paklausti, reikia klausti Solveigos. Ar jūsų gyvenimas rodo, kad visko galima išmokti iš knygų, paskaitų, konferencijų, vadovėlių? Ir matau linguojamą galvą į šonus. Ne. Iš ko žmonės išmoksta pagrindinių dalykų? Aš kažkaip galvoju, kad, nu, nėra vieno. Ar ne? Ir nes mokslas yra nuostabus dalykas. Taip, taip. Turiu tokį bičiulį, kuris sako, nu, jeigu tau kas nors apie ką nors sako, pasakys iš tikrųjų, tai jau bėko toliau. Ne? Nes, nu, va, tas iš tikrųjų, tikrieji ten, nu, vieninteliai aukščiausio laipsnio apibūdinimai ir panašus dalykai. Manęs nebaugina, mane turbūt liūdina, kad mes ieškom tos tikrosios tiesos, vieno atsakymo. Nekvestionuojamos tokios. Jo, ieškom ir, kaip kažkada Ingrida Šimonytė sakė, mes ieškom paprastų atsakymų į sudėtingus klausimus. Mm-hmm. Ar ne? Nu, jų nėra. Ir man labai patinka, na, vat, pozicija, kuri, tiesa, ne visada padeda, bet šiaip, jeigu galvoti apie mokymasi, apie, na, augimą, apie judėjimą į priekį, na, bet kokioj srity, kokia bebūtų, man labai patinka ta nuostata ne arba, arba, bet ir. Mm-hmm. Nu, o kam priešinti, kam eikvoti energiją, na, iki begalybės diskutuojant, tai taip daryti ar anaip daryti. Na, pabandykim, gal vienaip sueis, kitaip ne, gal kažkas suveiks, kažkas nesuveiks, nes žmonės, na, vat, gindami savo pozicijas, tikrai išeikvoja, nu, per daug laiko ir energijos vietoj to, kad imtume, pabandytume ir tada jau turėtume daugiau galbūt kažkokių, tai, na, argumentų, duomenų ir panašiai. Tai va, manyčiau, kad, na, pagrindinių dalykų gyvenime vis dėlto mes išmokstame stebėdami, kaip mūsų aplinkoje žmonės veikia, veikdami patys ir reflektuodami tai, kas vyksta. Ir knygos, ar ten paskaitos, ar kiti dalykai, jie yra labai naudingi ir labai reikalingi, bet jie jau yra šalia. Jie yra, nu, tada, kai tu žinai, kur padėti tą žinutę. Taip. Nes jeigu tu nežinai, ko tu nori išmokti, ar ne, nu, jeigu nėra pamokos tikslo, tai bet kokia informacija tau gali būti, nu, tokia triukšmas, ar ne. Tai va, tai aš sakyčiau, kad labiau per bandymą, per patirtį ir per įsisąmoninimą ir suvokimą tų dalykų, kas ten tave ištinka arba ką tu pats ten savo susidėlioji.
O jūs pati gyvenime mėgstat mokytis? Manau, kad taip. Tiesa, aš negaliu taip pamojuoti 17 diplomų, nes vat, aš nelabai mėgstu struktūruotai mokytis. Aš absoliučiai nemėgstu egzaminų, dėl to pasisekė mano studentams, nes mano egzaminas nėra tipinis egzaminas. Mes tiesiog ten nagrinėjam atvejus, reflektuojam, šnekamės ten, žodžiu, nes man atrodo... Labiau kaip nuotykis. Ypač suaugusių mokymėsi, nu, ten tas kažkoks struktūruotas žinių patikrinimas, man atrodo, kad... Bereikalingas stresas. Visiškai. Ten, na, jeigu ten kokią daugybos lentelę reikia iškalti, tai nu, ten visai normalu, kad ją reikia vis karts nuo karto pasitikrinti, bet kažkokios, tai nežinau, ten vadybinių teorijų, ten trys svarbiausios, nu, man ne. Tai taip aš nemėgstu mokytis ir todėl nu, neturiu čia jokių dar papildomų ten krūvos diplomų aukštųjų mokyklų, turiu keletą sertifikatų, kurie yra reikalingi tam, kad na, galėčiau pagrįsti savo ten kokią nors koučingo kvalifikaciją, bet žymiai įdomiau buvo mokytis, negu gauti tą sertifikatą ir jo didžiuotis. Bet aš žinau, kad jūsų gyvenime yra toks įvykęs lūžis, kuris tapo jūsų atskirų universitetų mokykla. Aš dar vis jame. Apie ką mes kalbam? Jo, mes kalbam apie prieš 3 metus mane ištikusi projektą, kurio aš nesirinkau, kaip aš sakau, tai apie krūties vėžį, su kuriuo na, vat, susidūriau taip kaktomuša, kaip ir dauguma, ar ne, ir kuris mane sustabdė taip kaip, na, nežinau, koks nors greitai važiuojantis traukinys atsitrenktų į stovintį objektą dėl to, kad na, buvo tas laikas, kada iš tiesų reikėjo na, skirti laiką, energiją ir jėgas gydymuisi, ar ne? Ir, na, ten aš praėjau visus etapus nuo operacijos, 16 chemoterapijų, 25 spindulinės, ten, nu, žodžiu, ir taip toliau. Va, bet tarp kitko noriu pasakyti, kad žiūrint ne tik iš laiko perspektyvos dabar, nes aš negaliu pasakyti, kad tai yra praeitis, nes nu, medikų požiūriu, tai nu, ten visi onkologinė liga sutikę žmonės, jie yra, nu, kaip jie sako, nu, visi klėtiniai ligoniai, ar ne? Nes tu niekada nežinai, nu, kas ten gali iššauti iš naujo. Bet vis tiek, nu, tas jau aktyvioji fazė yra praeity, ar ne? Ir žiūrint iš tos perspektyvos laiko, kaip man buvo vat tada, kai ten 19 metų Liepos mėnesį sužinojau. Ir kaip buvo baisu, ir koks buvo šokas, ir kaip, na, ten pats sau tikrai negali būti psichologas, ir, na, ten psichoterapija buvo vienas iš dalykų, kuris man labai padėjo, nes, kaip aš sakau, tai buvo konkreti diena, konkreti vieta, konkretus laikas, kai aš galiu verkti. Nu, ir man tas užtruko apie 1,5 metų, kol aš kažkaip, na, išbuvau tame, išverkiau, nes aš prieš tai negalėdavau kalbėti visiškai, tik pradėjau šnekėti ir viskas ir upeliai. Va, ir kol aš susivokiau, kas tai yra, na, o pamokos didžiosios, kurias aš atradau, tai buvo, kad, nu, kai varai, kaip tas, na, traukinys ant oro pagalvių su pagreitinimais, ar ne, tau atrodo, kad, nu, tau nieko ne... Nu, ta prasme, oi, tik ne man. Tik kitiem. Oi, tik ne man, ar ne? Ir tada, kai kala, tada tu pradėjai, kodėl? O už ką, ar ne? Ir dabar aš jau čia tokia brokuota, ar ne? Ir, nu, ir tai buvo netikėta net, nu, at, suprasti ir tą tokį kažkokį truputį ir savigailos, ir liūdėsio, kad, nu, viskas, jau dabar aš niekada nebebūsiu, na, ten tokio, kokio buvau iki tol, ar ne? Nes, nu, ir ką praeina tam tikras laikas. Ir tu supranti, kad, nu, taip... Vat gyvenimas tau atsiunčia tokį etapą, tokią žinią, tokią patirtį ir tu su ją keliauji ir tu, kai ją prakeliauji, bekeliaudamas sutinki begalę žmonių, kurie rūpinasi tavim, kurie rodo tau dėmesį ir aš nu, tikrai esu be galo dėkinga Nacionalinio vėžio instituto personalui nuo ten gydžiusių gydytojų iki rūbinės ten darbuotojų, kurie tikrai labai atsidavusiai dirba savo darbą. Aišku, visur yra visokių, bet na, va to atsidavimo iš jų galima mokytis. Ir kai slaugytoja tekina bėga su lašelinėmis chemoterapijos skyriuje, vien todėl, kad mato, kiek daug sėdi žmonių, tai jos niekas nevaro. Ir jinai ateina ir savo, nu kaip šiandien su tokia meilė, su tokia šiluma. Tai pat atsidavimo mokytis ten buvo begalė pavyzdžių ir atvejų. Tarp kitko buvo galimybė ir mokyti. O tai įdomu. Nu, kaip... Ar įsijungia tas mokytojos toks dėstytojos nu, elementas? Nu, patarėja tokia. Nu, kai tu sėdi kabinete ten 6 kėdės, ar ne, chemoterapijos seansas, tu sėdi 4-6 valandas, ar ne, ir nu, nieko nevyksta, tik tai kapsi ten vaistai į vieną, tai nu, vieni skaito, kiti miega, treti klauso kokį nors ten podcastą ar ką nors, o kažkas šnekasi. Nu,
ir kaip taisyklė, nu, ten tie, kas priskiria save prie jaunesnių, tai va ten kažką veikiam, ar ne, o kažkas ten sėdi vyresnio amžiaus žmogus šalia, jam nuobodu, nu ir pradeda šnekinti ten kaimynystėj sėdinčius. Tai va aš nesu vienu žmogum, taip esu praleidusi tas kelias valandas, išklausydama jų gyvenimo istorijų, pasakodama savo požiūrį. Ir vienas iš tokių įsimintinesnių tai buvo, kad kai man nuslinko plaukai nuo chemoterapijos, aš nu, ten vaikščiau plika galvą, nes nu, man nei minties nebuvo, kad dabar čia kažką turėčiau slėpti. Maža to, aš turėjau šeimoj palaikymą, nes buvo tokia akcija, kai mano vaikai skutosi galvas kartu su manim. Ir žinant, kad dukrai tuo metu buvo 15, tai nu, yra reikalų. Ten... O kaip jų draugai reagavo? Labai palaikančiai ir visi žinojo ir jie pasakojo, kodėl jie tai daro. Ir tai buvo nu, palaikymo akcija nereali ir žodžiu, tai buvo vau. Wow, ta prasme, kad nu, vat kaip drąsu ir kaip gerai, kad vaikai palaiko mamą. O kaip jūs jautėtės, kai abudu vaikai ir sunus ir dukra nusiskuto tuos plaukus? Nu, aš buvau, kaip pasakyti, nu, vat ir taip ir jaučiausi, kad jie kartu su manim žygiuoja toj kelioniai, kas kaip gali. Tai kažkaip, jo. Tai va, bet aš nušokau mintimi, žodžiu, ir viena moteris su peruku ant galvos, kažkaip jinai man sako, kokia jūs drąsi, sakau, apie ką? Nu, tai vat, kad plika galva. Nu, sakau, tai o ką? Nu, jeigu jinai yra plika, tai tegul ir būna plika. Nu, vat, o aš kažkaip ne, sakau, bet taigi nepatogu. Nu, nes ten kaista šunta ten, žodžiu. Nešti. Nu, jo, nepatogu, nu, bet kažkaip, ką kaimynai? Nu, sakau, o koks skirtumas, ką kaimynai, jeigu jie neigiamai atsilieps? Bet iš kitos pusės, tai jie matydami, kad jūs gydotės, tai jie gal jum padės, gal užjaus, gal kažkokios paramos sulauksit. Kodėl mes turime slėpti, kai žmogus susilaužo koją, jeigu jisai neapsimeta, kad jis jos nesusilaužė. Jisai, nu, eina su gipsu ir eina, ar ne, jeigu gali eiti, arba ranką, pavyzdžiui. O čia vat staiga gėda, ar ne? Nu, ir mes ten kažkaip tai pasišnikėjom, nu, jo, nu, vis tiek čia tokios tradicijos, nu, žodžiu, baigis. Ir po savaitės, nes ten kas savaitiniai ciklai yra, mes susitinkam vėl tam pačiam chemoterapijos skyriui ir jinai yra plika galva. Ir jinai sako, mes tada taip pasišnikėjom, aš parėjau namo ir galvoju, nu, ir tikrai. Ir aš galvoju, yes, vadinasi, nu, mes galim padėti vieni kitiems, kaip čia pasakyti, nu, išsitiesti kartais labiau. Nes aš manau, kad mes dar labai daug tabų turim apie onkologinės ligas ir būtent dėl tos priežasties tenka girdėti visokių liūdnų pavyzdžių, kaip žmonės net gydymo atsisako dėl to, kad, nu, pavyzdžiui, prarasta. Nes silpnumas yra tarsi gėdingas dalykas. Jo, jo, jo. Bet silpnumas juk irgi yra tam tikra gyvenimo dovana ir pamoka ir... Taip. Ir tame silpnume yra didžiulis grožis ir didžiulė jėga. Taip, bet mes apie tai galim pašnekėti, bet kai reikia pačiam būti silpnam, tai nu, ne visada. Tai kainuoja. Ne visada lengva priimti pagalbą, pasakyti negaliu, pasakyti ne ir taip toliau. Ir va čia aš grįžtu prie to, kur sakiau pradžioje, kad mano ta nuostata ir ne visada padeda, nes šiuo metu aš esu tokioj mokymosi kelioniai, kai aš vis dėlto turiu rinktis, kad aš negaliu visko. Negaliu viskam sakyti taip, nors man labai patinka tas Yes Man filmas, ar ne, su visais savo šmaikštumais, bet tu negali būti godus viskam. Ir, na, pavyzdžiui, aš tikrai turiu labai daug smalsumo, man įdomu ir išgirsti, ir paskaityti, ir kažką pažiūrėti, bet para turi 24 valandas, per kurias tu turi skirti laiko darbui, skirti laiko miegui, skirti laiko bendravimui. Ir šiai dienai turiu prisipažinti, kad nu, va, ta paskutinioji sritis, kuri vadinasi na, laisvalaikis, laikas sau ir laikas artimiesiam, dar vis yra mano tų pamokų, kurias turiu išmokti sąraše. Apie pamokas netrukus. Čia laida Pažinimai ir jos vedėja aš, Viktorija Urbonaitė, kalbinu Solveigą Grūdienę, psichologę, švietimo lyderystės konsultantę. Trumpai pasiklausykime muzikos ir pratęsime mūsų pašnekesį. Štai
šitos pasakyk. Aš viską noriu pamiršti, atsukti laiką atgal ir vėl gyvent. Dvi širdis šaltos ir akis užmerktos, jaučiu šį laisvę netikrą. Aš pasistengsiu priminti apie save tą bet kur ir bet kada, nes tavo akis atmerktos. Čia LRT radijas. Pažinimai. Šiandien kalbuosi su šios dienos viešne, psichologe, švietimo lyderystės vadybos konsultante Solveiga Grūdiene. Jūs klausotės laidos Pažinimai. Prie mikrofono Viktorija Urbonaitė. Prieš keletą minučių mes kalbėjome apie tai, kad gyvenimas šiaip duoda labai įdomių patirčių ir universitete, ir mokyklos suole, ir su draugais, ir su kolegomis, ir mokomės, ir mokome kitus, bet gyvenimas pamėtėja ir tokių, na, ne visai malonių siurprizų pamokų, ligų pavidalų, iššūkių pavidalų, sunkumų pavidalų. Ir kartais šitų pamokų visai nesinorėtų ir norėtųsi trenkti durimis ir sakyti, nesimokysiu. Ar buvo momentų, kada norėjosi susirgus vėžiu pasiduot? Ne. Ne. Nu, ta prasme, nu, aš tiesiog net negaliu pasakyti, nu, ką reiškia pasiduot. Man pasiduot, nu, tai reiškia tada, nežinau, nesigydyti, nedaryti, ką tau daktarai ten sako, ar ten, nu, ne, tai apie tai iš vis nebuvo jokios kalbos ir kažkaip aš, na, ten nuoširdžiai vykdžiau visas instrukcijas, nes jeigu žmonės yra savo srities profesionalai, tai tu turi jais tikėti, pasitikėti ir nekvestionuoti, va, bet turbūt, va, tame, kaip tu sakai, pasiduoti, va, man priimti buvo sunku, ne tai, kad pasiduoti. Nes, nu, man pasiduoti, tai toks tai jau, nu, vis nuleidau rankas, ar ne? Mhm. Ir aš atsimenu labai aiškiai, kaip ten aš nusprendžiau, kad aš kalbėsiuos, kad aš dalinsiuos, kad aš, na, ten, jeigu manęs kažkas klaus, kai jau galėjau kalbėti, ar ne? Taip. Kai jau nebeverkdavau, kad aš atsakysiu į klausimus ir po šiai dienai aš sulaukiu dar visokių skambučių ar laiškų iš pažįstamų, kurie žino, kad aš gydžiausi ir klausia patarimų.
Tai ten, kur aš galiu patarti, nes manau, kad tikrai reikia mūsų visuomenėje legalizuoti kalbėjimąsi apie dalykus, kurie nėra vien gražus, rožiniai, pukuoti, į ateitį vedantis, viską gerinantis, didinantis ir taip toliau. Ligos, senatvė, kažkokie tai, na, psichinės sveikatos iššūkiai, pervargimai, persitempimai, perdegimai yra mūsų gyvenimo dalis. Taip. Galiausiai negebėjimas kažko padaryti, ką tu, na, iš naujo galbūt nori išmokti ir daryti. Klaidos ir nesėkmės, jos irgi yra mūsų gyvenimo dalis. Tai vat, man atrodo, kad mums visiems dar yra ko mokytis šitoj kelionėj. Ir greta to, kad na, ten lyderystės mokymų metu, dirbdamas su, ar tai būtų renkosi mokyti, ar tai būtų mano verslo klientai, aš visada na, kviečiu žmonės kalbėtis ir apie sėkmės, ir apie nesėkmės, nu, nes jos yra lygiavertės mūsų gyvenimo, kaip čia, patirties dalyvės. Bet kai mane ištiko liga, tai aš supratau, kad aš, na, ir apie tai kalbėsiu tam, kad pati mokyčiau su tuo būti ir tam, kad padėčiau kitiem žmonėm lengviau su tuo būti. Ne tik tada, kai jie patys suserga. Bet aš pastebėjau tokį dalyką, nu čia vat grįžtu prie to, kad žmonės man įdomu. Žmonės nežinodavo, kaip su manim bendrauti. O iš tikrųjų, kaip sergantis žmogus tikėtųsi ir norėtų, kad aplink jį tą esantį aplinką reaguotų? Aš norėjau, kad aš būčiau žmogus, o ne liga. Žmogus, kuris gydosi liga, o ne tiesiog liga. Ir užjauskim ir pagailėkim. Nu, tai va, aišku, gal iš kitos pusės, gal man buvo lengviau, gal mano organizmas lengviau pernešė, nes nu, aš kiek norėjau, tiek dirbau, kokią nors va, programą renkosi mokyti, buvo mano irgi kalendorija ir važiavau į seminarus ir susitikdavau su jais ir panašiai. Tai va, bet tiesiog tuo metu mano gyvenime buvo dar viena siužetinė linija, ar ne, su kuria aš mokiausi būti ir ieškojau visokių variantų. Kažkas man patarė, kad nu, ten po chemoterapijos geriau vaikščiotis. Okei, nu ir ką, ir iš Santariškių į namus, į senamestį, Mirparinį. Dabar kažkaip atrodo senamestis, o jas, o kaip toli. O kai tu eini, yra 6 kilometrai iki centro. 6 kilometrai. Praeini, prasikvėpuoji, paskaičiuoji, medituoji kokią nors mantrą, kad šiandien man sunku, rytoj bus gerai, arba ten dabar aš gydausi. Nu, ta, aš visokių ten prisigalvoju dalykų. Tai vat mokiausi skirti dėmesio sau, laiko sau ir dalykams, kurie nėra na, ten man tuo metu malonus ar svarbus, sakyti ne. Būčiau norėjusi anksčiau gebėti pasakyti ne kai kuriems neperspektyviems projektams, į kuriuos buvau įsitraukusi tik todėl, kad nu, kažkaip susiklostė aplinkybės. Tai va, tai nu, liga buvo man kaip ir toksai pretekstas ten kažkam parašyti, kažkam padėkoti, kažką uždaryti. O kaip žmonių santykiai, pavyzdžiui, pasikeitė? Ar atsirado ligos pasekoje nutrauktų, pavyzdžiui, draugysčių, pasitrauktų kažkokių arba... Ne, aš negalėčiau tai pasakyti, aš turbūt tik tai įgijau daugiau kažkokių tai pažįstamų žmonių arba sužinojau apie tai, kad nu, kažkas iš žmonių, su kuriais aš ten bendravau ilgą laiką, kad nu, kažkada gydėsi ten, bet paslaptyje. Tai, jo, tai va, tai čia nu, va, toksai praplėčiau savo akiratį apie na, va, sritį, su kuria nebuvau anksčiau susidūrusi, nes nu, mangi neatsitiks. Ar ne? Tai va, tai ta pamoka tokia asmeninė yra apie tai, kad bet kam, bet kas gali nutikti. Ir tu turi būti pasiruošęs na, nueiti tą kelionę ir kad ne visada jinai yra lengva, ne tik kad ten fiziškai gydantis, bet emociškai. Nu, vat priimti, kad tu dabar negali, kad tau dabar reikia prašyti pagalbos, arba kad tau nu, vat, to dabar nesinori ir nesmerkti, neplakti savęs už tai, kad nesinori, ar ne? Tai va, ir kažkaip aš galvoju, vis tiek mes, kadangi pradėjom šneką apie tą mokymą ir mokymasi, tai man atrodo, kad ir tiek vaikų, tiek ir jau suaugusių mokymėsi. Labai svarbu, kaip čia pasakyt, mokytis sąmoningai ir lėtai. Turiu mintį, kad nu, mes galim mokytis iš bet kurios situacijos. Ar ne? Ten, aš, pavyzdžiui, va, ten stebiu Viktoriją socialiniuose tinkluose, ar ne, ir mokausi to džiugesio ir šypsenos, kurią, nu, va, ten tu dalini, ar ne, tos energijos tokios pozityvios, kad ir kiek krūvio ar ten ko nors bebūtų, ar ne. Ten, nu, stebi mažą vaiką ir iš jo gali mokytis to tokio tyros malsumo, nu, ten augini paauglį ir mokaisi, kaip su tuo būti, o ne bandyti jį sudėlioti pagal tai, kaip tau patogiau, ar ne. Tai, nu, va, tas toks smalsumas ir nuostata, kad nu, mes visada mokomės. Mokomės augti, mokomės apžėti,
labai toksai žodis man geras, gražas, ar ne, kuris taip mažiau baugina negu senti, ar ne, priimti save tokius, kokie esam. Mokomės naujų dalykų, svarbu mokytis to, ko galbūt ten, ai, nežinau, turiu va tarp kitko vieną tokią draugę švietimietę, kuri kažkada sakė, ai, aš tai stengiuosi vis naują telefono aparatą pasimti, kad būtų, nu, vis mėgenim darbo išmokti jo naudotis. Nu, vis kitokį modelį, ar ne? Ir aš pagalvoju, pasirodo, nu, vat ir čia mes galime mokyti. Galime eiti tuo įprastu keliu, o galime rinktis kitą. Tai vat aš kaip po hemoterapijos vaikščiodavau, nes aš išeidavau ir išeidavau. Tai kiek Vilniuje vietų gražiau. Tai vat mokomės pažinti pasaulį. Solveiga, aš visų savo pašnekovų, herojų prašau pasidalinti kokią nors vieną dainą, kuri būtų truputį apie juos, apie tai, kuo skamba jų vidus šiandien. Ir klausysimės tokios ypatingos dainos. Ar jūs galėtumėte ją pristatyti? Aš nežinau, kurią dainą parinkai. Neri, su tokiu keistu pavadinimu. Jo. Ar apie nerį čia kalbėsime, ar apie nerimą į gylį? Ir apie nerimą į gylį, ir apie nerimą, ir apie nerk kuo giliau. O ką šitą dainą atlieka? Šitą dainą atlieka Kedros Tuburas. Toks keistas, negirdėtas, mažai taip, girdėtas. Taip, dabar jie, dažniau bus girdimas. Jo, ir jie vadina save Sea Wave, naujos muzikinės bangos atstovais. Mm-hmm. Ir joje būgnais groja mano sūnus Pijus. O žodį dažniausiai valdo jų vokalistas Matas, tai manau, kad tekstas greičiausiai yra jo, muzika yra jų bendra. Ten dar bosnė gitara groja Giedrius, saksofonu groja Maksas, dar ten yra keletas prijaučiančių. Tai labai myliu šitą grupę dėl to, kad jie vat irgi mokosi, ieško naujų skambių, naujų garsų, naujų formų. Ir stebėdama, būdama šalia, aš, nu, vat, kaifuoju, kai galiu pamatyti, kai kiekvieną koncertą jie ateina su kažkokiu tai ten nauju cinkeliu. Ačiū, Solveiga. Čia buvo pažinimai ir aš Viktorija Urbonaitė kalbinau laidos viešnę, psichologę, švietimo lyderystės, vadybos ir koučingo konsultantę Solveigą Grudienę. Šias ir visas kitas pažinimų laidas rasite LRT radiotekoje. Netrukus LRT radio žinios. Iki kito trečiadienio. Išėti gal dar Brr. Vėl metu aš monetą arba saskaičius horoskopą priskaičius, sakyti nelaikas išėti dar. Pažiūrėk, koks vaizdas pro langą ir vėl juoda katė, juk ta pati viena balta dėmė. Ah, viskas gerai tada. Sudužęs veidrodis, ne mano kaltė. 7 metai nelaimės, 7 kartai į medį, gerai kad ne 13, nes jau būtų ne faina. Bats, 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 bats. Tai ne prietarai pritariu, labiau gal gyvenimo baimės. Kol lauki, kol ateina naktis ir pradinksta viltis, kad čia naknės išvis. Keisk nerimą į nerimą, nerimą į nerimą, nerimą į nerimą. Ir šiltų atspindžių man gyvent smagu ir įdomu, sako. Baig tu, nieko nebaigęs tu, nebranduolė meduolės aprūpintas. To pienas ant lūpų dar, tėvų dar aprūpintas. Toli iki lūpų dar, sakau, nebadyki čia pirštais. Tai jūs įklimpia, kad tiršiau negu tiršta. Sakau, daryk kas patinka, kol dar neplinka galva. Kol dar nesvarbiausia TV programa. Vėl ta pati problema, pamiršai, kas yra šypsena. Per seniai mėgavai, ką darai, jo. Nerk kol gali. Kol dar geri sunari, nerk kol gali. Kol dar geri sunari. Ir štai nuo kalno pakilo paukštis, kuris kadaise buvai tu. Ir štai nuo kalno pakilo paukštis, kuris kadaise buvai tu. Ir štai nuo kalno pakilo paukštis, kuris kadaise buvai tu. Dabar skraidai virš debesų. Dabar skraidai virš debesų. Kol lauki, kol ateina naktis.
čia tik mes išvirti.